Delfi TV žiūri, televizorių laimė. Labas vakaras, Delfi TV žiūrovai. Su jumis kaip ir kiekvieną vakarą žaidimas Delfi TV žiūri, televizorių laimė. Sveiki sulaukę penktadienio. Šiandien puiki diena padovanoti šį naują Philips televizorių iš Avitelos kažkam iš jūsų. Lietuvoje dar yra žmonių negirdėjus apie mūsų žaidimą. Būtinai paraginkite savo giminaičių šeimos narius siūsti nuotraukas. Dalyvaukite su visa šeima, fotografuokite Delfi TV kanalą. Ir kelkite nuotraukas į 100tv.lt. Na, o šiandien pasižiūrime, kas bus šios dienos laimingasis. Ir šios dienos laimėtoja yra Aldona Mackevičienė iš Alitaus. Alitiškiams linkėjimai, o Aldonai naujas Philips televizorius iš Avitelos. Sveikiname! Norite laimėti ir jūs? Štai ką reikia padaryti. Nufotografuokite savo televizorių su įjungtu Delfi TV kanalu ir kelkite nuotraukas į 100tv.lt portalą. Ir galbūt rytoj jau jūs tapsite laimėtojas. O mes susitiksime rytoj tuo pačiu metu per Delfi TV. Ate! Delfi TV žiūri, televizorių laimė.